Man palaikyti? Aš jau viskas prisidedu. Sėdi pas už vairą ir davai, autobusų stotelėje sustoja. Vedi visą. Kodėl neleidžia sustoti autobusų stotelėje? Čia negalima stovėti. Autobusų stotelėje? Tai kam tas stotelės yra autobusų? Klausiau. O kur jūs norėjot sustoti? Čia šitai. Kodėl čia? Čia norėjot? Čia. Čia jūsų galutinė stotelė? Taip. Ką dabar darysit? Nu ką darysi? Matai, bailių gvardiją. O kur autobusas dabar? Policija lydi iki Vilniaus. Iki Vilniaus jie važiuoja? Tai kur? Nežinau, kur jie šalia važiuoja, policija jie atėmusi dokumentus. O tai kaip jie, kaip autobusas sustojo, tada policija atėmė dokumentus? Čia važiuojant paėmė jam, čia sustabdėlėjai paėmė. Neleido sustoti, viskas. Pasirodo, ant kiek silpna valstybė, arba prisidariusi valstybė, kada jau pati savęs bijo. Pensininkai važiavo į čiuožyklą, į elektrietą, neleido sustoti autobusų. Pensininkus norėjo aš jiems labdaros akciją padaryti. Viską, sakiau, pačiuožinėkit prieš mirtį, nes pensiją sumažino, vis tiek mirsit iš bado. A policija tiek daugiau, kaip mano pensininkų buvo. Matėt, kiek buvo. Tai mes jau nematėm, prie mafijos tiek. Nu, Žiežmarių pajudieną 4 mašinas. O prieki koloną? O prieki, tai ne. Aro visos pajėgos valstybės. Visas aras turbūt buvo. Ir tiek griežtai atėmė dokumentus iš vairuotojų, tas įsigandęs šiandien neprimyžo vairuotojas. O valstybė, tai galima vadinti valstybė. Pensininkam neleidžia elektrinuose pačiūdžinėti. Tai autobusas pažeidė taisyklės, greitkelis sustojo, negalima stoti. Nu, no, autobusų stotelė, kaip negalima? Kursus sustojo va tenai, nu, greitkelį pačiam. Kur nepravarė, jisai važiavo ir sustojo ten, nu, tai negalima stoti greitkelį. Čia greitau stoti, o iš anos pusės prilipęs policijos neleidė. Nu, užtenka, šalta, važiuojam. O tai važiuojant čia autostrada, jūsų autobusą kaip suprato, blokavo visą laiką blokavo, kaip? Kas visą laiką blokavo ir čia, sakau, stok, o tas iš šono, nestok, nestok, nu vairuotojas. Aš pats čia už vairą negrėbiau. Tai reikėjo pačiam vairuotojui, kitas tik pats vairuotojas. Kitai kartas nežiūrėsiu, klausau. Ko jūs važiuojat, davai pasakyk vairuotojui, kad stok man nuosi. Šiam nemokėti, sumokėta iki elektrienų. Grįžkit atgal, prie elektrienų mani paimti, vežkit mani į kovą. Paprasčiausiai niekas nieko nestabdė. Kaip sakoma, buvo palydėtas į Laisvės sąjungos dalyviai, buvo lydimi į Vilnių, kiek supratau, į mitingą. Tiek trumpai galiu pakartuoti. Jie buvo toks planas, kad jie norėčiau sustoti, bet... Nėra būtinumo čia, aš manau, ir užtat buvo palydėti toliau. O kodėl buvo teisės atimtos iš vairuotojo? Aš nemačiau tokio, niekas iš nieko neatiminėjo. O kodėl nebuvo būtinumo čia, kaip jūs nusprendėte? Kadangi čia yra važiuojamoji dalis, yra greitkelis ir tikrai čia, kaip sakoma, gali sukelti pavojų.